šventė, vieną kartą per ilgus metus. Sveikinam ir linkime laimės, juk tai tavo gimtadienis brangus. Metai bėga, kaip vėjas nutolsta, neša rudenį medžių lapus. Viską nusineša laikas, net gražiausius jaunystės metus. Linki laimės tau žydinčios rožės, linki laimės tau ryto rasa. Leisk ir mums palinkėti tau laimės, juk tai tavo gimimo diena. Linki laimės tau žydinčios rožės, linki laimės tau ryto rasa. Leisk ir mums palinkėti tau laimės, juk tai tavo gimimo diena. Ačiū labai, ačiū. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū labai. Čia naidėlytės vadovės. Daugelis tai čia bus. Danutė gyvenimas perlo nekloja ir rožėm nesėja takų. Eik prieš gyvenimo vėją, kad užtektų tau jėgų. Kaip? Ačiū. Čia mūsų pusės, nuveikit aš tada. Давай šitą mergą nufotkinti. O su šitą mergą. Eik čia mergą mano. Taip, aš kad aš pasakiau. Mano mažutė. Auskaras nukrito. Pasaga kažkas ar Auskaras. Va ten panurėdėjo. Kieno Auskarius? Man vidėlės. Man Ras. Grožį. Brogelę nufotkina? Nufotkina. Su manim aš nedraugauju su fotoobjektyvais. Mamit, nesuprantu, kiek sveikintas. 75 ar 76, nesva. Aš jums sakau. Sužinėte, rodo prastai. Dokumentai, o aš kadangi matematikos tikiu dokumentais, užsidėk naujus akinius, va čia biški narkotikų, o vas tik biški. Oi, čia gerai. Aš irgi prie visų kitų. Viską tu turi, man žinau. Grandėlė biški. Man neišeis. Nes aš neprikauju visą aparatą. Savo narkotikus. Ir Neilas specialiai jums paruošė dovaną. Su broliukučiai ir specialiai dovana. Bet jis man į telefonus nebeatsakė kažkodėl. Ačiū. Ačiū. Bet dovaną paruošė. Viskas, ačiū. Ačiū, Adriui. Ačiū dar kartą. Ačiū. Pažiūrėkit, kaip jis gražiai piešia. Nesvarbu. Parodykit biškutį. Aš ir sakau, kad gėlytės... Drugelių pavydalą. Drugelių pavydalą. Pasipuošęs. Labai Pasidėk kur nors. Pasikeis. Miela Danutė, te rūpesčiai lyg dūmais išsklaido. Te būna širdyje ramu, ramu. Tegul nedingsta šypsena nuo veido, te būna daug gražių, džiugių dienų. Sveikina tave su gimtadieniu Stasė, Rimalbreda ir Kaziukas. Va! Ir prašau. Ačiū. Ačiū. Daug laimės. Prisibučiuosi šiandien. Tai gerai, kad skaičiu, vairuodavau. Šampaną duoda? Paskaitysime dabar ir visų čia. Ačiū. Nieks man organizavo gražiai. Pasakyk, kad
myli, sakykit, pasakykit tūkselį. Tu geriau pasakyk. Arba čia tas šampanas, jie susimaišė, kur nauji, kur sėdė, kur nu ką jau čia. Visi vadėsiu. Ant jų keliais gali išgerti, mano nervus. Nu, reikia pusę. Palaukite, pabandysiu. Ačiū. Palauk, šitą čia tientų. Aptilkėbė patošimai. Pasiklydo. Viešpatie mano. Šiek panas nesantuokinis paiks atėjo, aš nematau. Labai. Ačiū, Leikytė, eik nusivilka, kurie atėjo. Labai ačiū ir kiekvienam atskirai, nežinau, apkabinčiau visus ir apie kiekvieną pasakočiau daug, bet jums atsibos klausyti. Kaip aš biški, ką vis tada aš papasakosiu, ką nors visokių, bet dabar tai noriu pasakyti, kad čia mano patys brangiausi, patys geriausi, patys nuoširdžiausi, patys pačiausi žmonės. Ačiū visiems. Ir kiekvienam. Pasveikit Danutę. Noriu pasveikit Danutę. Danutė. Ir vėl pavasaris. Keliasdešimtas iš eilės. Tačiau ar verta juos skaičiuoti? Skaičiuosi, jie tavęs nepagailės, o tau juk nori džiaugtis, pasvajoti. Sutikime visi, kad kiekvienam iš mūsų norisi ilgai gyventi. Sutikime visi, kad norim būti jauni ir niekad nepasenti. Sutikime visi, jei nelauktai nutis per kaktą raukšlių ruožas, žinoki, ne senatvė tai, tik naujas tavo veido bruožas. Būk laimingas. Neprisistatėt ir kas Danutei būsi? Dviejose asmenyse. Ir kaiminė, sakykime, draugė. Šiandien dėl ko aš atvykau, man atrodo, kiekvienas mes dėl to atvykom ir aišku. Tik aš noriu, Dana, tau palinkėti. Būk laiminga, kai vasarą gėlė žydė. Būk laiminga, kai pavasarį paukščiai grįžta. Būk laiminga žiemą, rudenį. Te niekad nuo tavo lūpų nenuvysta šypsena. Te būna tau ilgas. Kiekviena kaiminė, mes draugės, visuomet draugaujam, dalinamės, ką turim žodžiais ir mintimis ir viskuo. Ką turim, aš ją labai gerbiu ir myliu. Ir kiek nemoku aš pasakyti, kiek jinai man padės, kiek nelaimė ir žiedoju ir vargė. Kaip vardas, negirdėjom? Galbūt pirmiausia, aš Danutei turiu padėkoti, kad mus suvedė keliai, kuri mus jaunus mokino, daug ką išmokė, daug su kuo supažindino, daug ko gero pasakė. O jai norėčiau palinkėti, ne tik kad aš viena, bet nu savo anūkų, visos šeimos, daug gražių ir metų. Koks jūsų vardas? Pusbrolio. Jėzau, ko pasakysiu. Giminaitė. Regis, Lybys, ačiū. Va, trumpa prisistatyti. Draugė ar bendra. Aš geriau pasveikinti jos sugrįžti. Ir aš jai linkiu. Išgerk šampano taurę. Džiaugsmą ašarą nubrauk. Ir vėl pirmyn į džiaugsmą upę.
Tu ne viena. Mes visi su tavimi. Daug laimės. Ir pinigų, ir sveikatos daugiausia linkim. Nu tik dabar man reiks. Ir būkim kartu. Pati iš gyvenimą pasimkas dora gražu, pralenkdama, kas bloga nekilta. Lik ir draugės neblogos. Ir ansamblį dainavom, ir pas Danutį po langais dainavom, ir saudį, žodžiu bendraujam, artimai, pasikibirščiuojam ir toliau važiuojam. Labai jauna ir šitą mergaitę buvo, irgi taip jau buvo jauni. Greitojo dirbom 4 metus, draugės nuo tų laikų ir norėjo įsipiršti giminės, kaip ir pavyko. Bet, tiek tos jau su nutilėjimu, tai va gerai. Ir norėčiau pasakyti, kai laikas prašymo klausytų, kai daugel metų iš pečių, kiek norinčių susidarytų, pradėti viską iš pradžių. Ir tu, kai šitiek jau praeitą, sakytum laikui, sutinku, tik nusimk nuo veido raukšlės, ligas, žilumą plaukų, žilumos ko gero nėra, bet tiek tos vis tiek įtarkimta. O protą įgytą per amžių, palikai buvęs, jis pravers, tik protą. Ir daugiau nieko nebeprašyti už tavęs. Ačiū, Birutė. Net važiavo eilinį kartą pagelbėti pas ją. Sveikatos. Būk tu visada mūsų širdise, o pim. Mes nieko nesakysim, geriau vežiosim, apardien mes prisikalbam prie tą stalą, metalinę kasdien. Čia mano kaimynai tokie, kur iššaukti 2000 ant manęs ant viršų. Ne. Taip, atsiprašau, pasakiau. Jis ant manęs, taip. Jis aukščiau. Ir Augutė, ir čia mano patys geriausi kaimynai, kurie mane sušvilpė, tik tikrai trems važiuok nusipirkti valgyti, bu pat nepasivilk, sako, parvešim, tai va vežioja visur. Ir dabar jau man pripaišė, kad Vituks mano vyrs, jų draugai, mes su Vituk vaikštam, sako, tik ką jų pakeitė buvo. Tolimas artimas, kaimynas. Pirmiausia, labai gerbiu už, kaip sako, linksmus plaučius, liaudėje šneka. Tai vat, kviečiu visus irgi pagerbti už tai, kad mūsų... Alvydas, pasisakyk vardu. Alvydas. Kad atsidarytų mūsų žingsnių. Nu, aš tai pasakysiu. Čiagi mes nuo žudenyčių kartu. Aš atėjau tą vietą, kur jinai buvo šilta man. Ir žinokit, kaip gera buvo iki šio laiko buvo. Ir dabar tai mes jaunėjim, šaunuolės dabar likom. Ir būsim tokios, Danutė, tolyn, jaunin, gerin. Aš palinkėčiau Danutė geros sveikatos ir nuotaikos. Padaugiau viską užteks. Būtent ir to ir turi. Sveikatą ir nuotaiką. Sveikatos ką? Iš tavęs klausi, iš tavęs mokinosis. Kad aš net ir ką pasakyti, ilgų metų, bet aš tų ilgų ni pati nori, ni tau linkiu. Aš karalienė, iš Vilniaus gatvės. Tu karalienė. Pasakyk, kaip tai vadina. Ką aš sakau, aš karalienė iš Vilniaus gatvės. Su Danute mes susipažinom. Nu gal čia Panevėžy taip matėmės iš matymo gal. Bet mus kažkaip surišė tas Los Andželas, kur gyvena mūsų vaikai. Ir kada mes susitinkam, jie žinot jau tų dainų mūsų tų lietuviškų, tai man visą laiką vesdavosi tokie kambariukai ten pasūnų, liepdavo visą laiką dainuoti. Ir labai norėčiau, Danute, kad tu prisimintum tą mūsų dainavimą. Žinau, gyvenimas tai yra labai trapus. Ir žinokit, tam gyvenime buvo visko tau. Ir linksmų dienų, ir liūdnų. Ir dažnai tu ašaruoji, bet aš tau linkėčiau, kad tu nešaruotum. Tavo vaikam tikrai gerai, o tu labiausiai ir pergyveni dėl tų vaikų. Tai vat linkiu tau stiprybės, sveikatos ir kad dar mes tikrai nuvažiuotume ir tam kambarėlį padainuotume. Sėkmės tau. O šiandien tu man padainuosi, ačiū. Čia padainuosi. Tegu kitės mato, tegu ausitės girdi, tegu kojytės niekad nepavargsta, o širdytė plaka
ir plaka dar be šių metų 50 metų. Va, ką aš linkiu. O kad viskas būtų gerai, visi turim išgerti. Prašom, be jokio ilgai pastumęs tau, norėčiau palinkėti didžiausią laimę, kad tu išloštum milijonų dabar. Daininga ir toliau kaip gyventi ir gyvenam iki šiol. Pažįstame, aš Rima. Kada susipažinom, neprisimenu, buvo senai, gal netiesa. Ką tau palinkėti? Mylėti, būti mylimai, atsiras ir sveikatos, kai būsi mylima, vaikų esi mylima. Smagu man susitikti mano draugė Danutė. Kaip sunku man išsiskirti. Ir aš linkiu Danutei ilgai dar gyventi, nors iki 100 mažiausiai. Ir dainuoti, linksmai būti, nekalbėti. Aš Danutė pažįstu kokių 45 metus, nuo mažumės. Nedaug. Mes buvom draugai su Volodė, su Jolanta, su Leandru mažiau, su sūnum daugiau. Kokių 45 metų mes pažįstame nuo mažų dienų. Tai va, ką linkiu sveikatos, pirmiausia sveikatą. Prašom išdėti. Bet, Augutį, tu nepasakei, kad tavo žmona yra mano nesantuokinė dukra. Daug metų. Netičiu. 45 metų. Man 56. Čia man dabar pradėt pavydėti. Aš tik sakau, kad čia mano krikštas. Kiek metų, nes nesivaizduoju, 45 gal daugiau. Jie viską žino. Kaip tai užrašėte Zaksą, nežinau. Nu, sako, sveikinam užauginusiai 3 vaikus. Užė koksas trečias, nežinau, kokį man vaikų prirašė iš tik nutarė. Paskelbė, ateina į darbą, gydytis Aukštinaitis, Bratkauskas buvo Virginijus. Sako, Dana, tiek metų nežinojom, kad tu dar vienu vaiku turi. Bet kaip Zaks paskelbė visą. Rusiškai pasakysiu Zamykaičiui, nežinau, kamštis, ar kaip čia tas paskutinis lietuviškai. Užkemšantis, uždarantis. Aš, dukra jau ta tokia nevykus. Jau tokia. Norėčiau jau kaip, jau vilčių nepateisinau, netapau nei šokėja, nei dainininkė, atsiprašau labai smarkiai, bet aš šiandien sudainuosiu. Tik tai, jeigu galima, man nors šiandien nesakyk kokį balsų dainuoti, ar antrą, ar pirmą, nes taip mane ten mokindama, tu ten man kumštavojai, kad aš nugrybauju. Bet nesvarbu, aš šiandien jau taip. Nu ir ką žinau, ko palinkėsiu, aš nepykstu visai ant tave, žinok. Niekada nepykau ir galvoju, kad nu tiek to jau, leisiu kokį patėvį ar ką nors jau turėti. Nu kai kas pribrenda reikalas jau atsiklauskit, jau nebeklauskit gal. Nu vienu žodžiu leisiu tau jau šitos laimės ir sveikatas. Nu tai vat su tuo laimės jau tiek to leidimą gavai, jau dabar gali išgerti. Vien kaip aidas. Klonių daina, šiandien kaip aidas, nerimstanti banga. Šiandien kaip aidas ir tavo ilgesys. Šiandien kaip aidas, nes viskas praeitis. Smilga bet jau nebe ta. Sklando padangiai, sklando žydroj, vien debesėliai, kaip pasakoj baltoj. Plaukite, plaukit, jūs debesis balti. Pūskite vėjai, man taip ilgu širdį. Dangų apsupo naktis nerami. Dingo, pradingo, pievų žaluma. Dingo, nusroveno nerimstanti banga.
dairos į mus, tiesia takelį per žydinčius laukus. Ir aš dainuoju, ir vėl tikiu, kad tu ateisi žaliuoju takeliu. Mūsų svajonės ir vėl bus kartu. Ačiū. Nedainuoju, tam kanalui nedainuoju, tam kanalui nedainuoju. A jūs rūpužiais palangė atsistoja ir reikia, kad neįleidai. Beldžiam, negirdi miega. Atėjo nurytas miega, jūs man... Nenurytas, va vietų nevoji. Prisipažink, kad dieną nevoji. Tu ką dieną nevoji, nežinau, bet televizorių žiūrėjau. Kaip nagogam, kad dieną. Va, teisingai. Rūpužiais įbėti greičiau. Nerūpužiais roganas. Neraganas, roganas. Sakau, kas šitaip gražiai dainuoji? Vis rečiau susitinka, vis kamuoja darbai. Čia tiek daug šiandien vyno, o draugų tiek mažai. Čia tiek daug šiandien vyno, o draugų tiek mažai. Ir tegul dienos pasibaigs, aukštai pakelkime taures. Ir liaudėm reikia lietuviai, likimas pakils mūsų. Vyno taurę pakelti, nes kiekvienas pilnai nuėjo pagrasti ir rašys jau vaikai. Nuėjo pagrasti ir rašys jau vaikai. Džiaugsmo turiu, į tavo akį žiūriu, suspindujuose žiezdami žiedai. Suokia lakšymė lasuokia, kiek tos naktužės nakties. Rasos jau švinta, rytas jau švinta, klauskis prie mano širdies. Eikim abu paieškoti tų stebuklingų žiedų, pasišnekėti, pasikalbėti kūpolio. Nepatogu, dabar tu dvi širdis turi, o aš štai pamynęs turėsiu gyventi be širdies. O aš štai pamynęs turėsiu gyventi be širdies. Žvaigždžių dangų liepsnom nustojo ir teka saulė ryto gelsva. Ryt vėl lauksiu manęs ir aš ateisiu. Man diena tai amžinybė ištisa. Tavęs idėja, kad niekad neiškeisiu. Tu man prasmė gyvenimo visa. Ačiū. Būtinai. Tik garsiai. Brangi mama,
tau tik 75. Upelius rovena metai, nukrenta mažais kriokliais, kartais įsuka verpetai apgaulingais sukuriais. Kartais lyg ramudių laukas, kartais plaukia lyg rugiai, arba pasileidę laukus stovi vietoj lyg daržai. Jų yra ir reiks visokių, ir visokių jų dar bus. Tegul skamba linksmas juokas per gimtadienio laukus. Su meilė sūnus Martyra Nukai, Los Andželas. Ačiū labai. Kas iš tikrųjų kalbėtis, bet teko kas nors. Mama. Jungas nekalbė. Labas, Sunytė, labas. Ačiū, Sunytė, ačiū labai. Ačiū. Aš nepabaliavojam dar pusę. Ačiū labai. Yra ir sesė, yra ir Jolantėlė ir Jozelis. Ačiū, Sunytė. Nu, man prisirenkė, aš net grebėti pradėjau. Ačiū labai. Ačiū. Visi, man jau tai per daug gėlių, daugiau nebereikia vaikų. Man siūčia va didžiulė puokštė. Ačiū labai. Ačiū visiems žigučiai, ačiū dėditukai, visiems ačiū. Ačiū. Daug visi nutyla dabar, pažiūrėk, visi tyli kaip mūsais, aš vėlau. Yra Ugūtis Ava, yra Jolantėlė, Jozelis. Ačiū, sūnuk, pakalbėsim gerai, dabar negražu, visi sėdės čia kalbėsim. Svakas mergelė, mergelė, ar nematei žirgelio, žirgelio? Ar nematei žirgelio, žirgelio? Matyt, mačiau žirgelį, žirgelį, savo tėvo dvarelį, dvarelį. Savo tėvo dvarelį, dvarelį. Dėpšytiško palyja ant stalo, nes žirgelį iš dvaro, iš dvaro. Nes žirgelį iš dvaro, iš dvaro. Žali sodai, žali jo varėniai, tėvelio žali sodai, žali jo varėniai. O kam bernužėlį, o kam dovilėlį, kam šėliai pundrinai bėra į žirgelį, kam šėliai pundrinai bėra į žirgelį. Dėl tavęs vergužėlė, dėl tavęs lelijėlė, tai šėliau pundrinau bėra į žirgelį, tai šėliau pundrinau bėra į žirgelį. O kam vergužėlė, o kam lelijėlė, kam sėjai auginai žaliąją rudelę, kam sėjai auginai žaliąją rudelę.
špagatais tokius reikėdavo taip smarkiai, kai sėti, tokius traukti, tokius diržus pindavom. Ir visą laiką liepdavo dainuoti. Ir man taip pat būdavo. Ir aš visą laiką kur nors nupjaunu iš pirmo į antrą, į antrą į pirmą. Ir man duodavo iš šono, sakė, tu kokiu balsu dainuoji? Tai aš taip ir iki šiol nesupratau, kokiu aš balsu dainuoju. Padainuok, pasakys. Pagal tai, kiek aš jį prašaukiau ir tai turbūt jau antrų galvai. Neraudok, viskas gerai. Danutė pirmą. Kaip tai pradžia? Nu, va, tai tu atsimink, kokią tu dainą mane prievartaudavai, tada aš padainuosiu. Jolanta pirmo neapsimoka. Ne, Aš Juozelį padėk. Nugi kokią dainą tu man visą laiką sakydavai? Skrytašgi sena. Nu, ten apie pušį tokią. Tik vieną pušelą. Oi, žiūrėkit, iškart pasakiau, atsimenu. Bet jūs padėkite, aš žinokit, čia nelabai visus tiltus, kelius suardyk, tik naką per kovas, maldauju palik, sugriauk visus tiltus, kelius suardyk, tik naką pušelą, maldauju palik. Tu viską, oi viską, atimk iš manęs, mėnulį ir saulę, laukų ramunes. Pagilti man ramybę, žuvėdrą sukryp, tik meilę vieną, maldauju palik. Atimk man ramybę, žuvėdrą suklyp, tik meilę vieną, maldauju palik. Toli ten už jūros, už man plačių, siūbauja pušelė, viena tarp smilčių, iškirsk visą girią, ką nori daryk, tik mažą pušelę, maldauju palik. Iškirsk visą girią, ką nori daryk, tik mažą pušelę, maldauju tavęs nesimėk. Tinka labai gražus, ašarėlės man lieka, lauksiu, aš tavęs auksiniais daržais, tu ateik, mano mielas ateik, lauksiu, aš tavęs auksiniais daržais, tu ateik, mano mielas ateik. Salve, salve!
šaly. Džiugu, jog ne šiandien nešnibždėti, o garsiai prabilti gali. Džiaugsmingai gali pasiekti senasis gražiasis sakmes, jausmingai gali deklamuoti Kudirkos, Maironio eiles. Nuvesti į pasakų šalį, lopšinę mamos prisiminti. Todėl nekartą reikėjo lietuvių kalbai numirti ir iš naujo atgimti. Buvai ištremta iš tėvynės, pūga užpustyta balta, bet ledo šaly nesustingo galinga lietuvių kalba. Ten pušys lietuviškai staugė, o medžiai šnabždėjo žodžius, iš protėvių senkis kantrybės ištverk, nepalūžk. Ir tu nepalūžai, atgyjai, valstybinė tapo kalba. Tu mums reikalinga kaip duona, kaip motinos pienas malda. Sruvenkim lietuviškom upėm, šlamėkim berželio šakom. Taip norėčiau, kad lietuvių kalba išliktų ateinančiam ainių kartom. Imu į rankas vadovėlį, skaitau. Gimtoji lietuvių kalba. Maldauju tavęs, neišnykti iš mano širdies niekada. Ir ją darbatas su ledais, tas bus tauriais, vėjuotų draugių neklausyk, tik nusijuok, išdrąsyk ir drąsyk, tik atvažiuok, vėjuotų draugių neklausyk, tik atvažiuok, o tolimuose salose lietus, lietus, tu nerašyk laiškuose, kaip ir pas jūs, į voką laiško neįdėk, pūga žiauri, tu nerašyk ant žilių, tik atvažiuok pati, į voką laiško neįdėk, pūga žiauri, tu nerašyk ant žilių, tik atvažiuok pati. Aplaukit! Nesu neturi, argi manęs nemylėjai, jei vieną kartą supykęs, tu man atleist negalėjai. Jei vieną kartą supykęs, tu man atleist negalėjai. Vieškeliu ėjau viena, ašarų seilę man plovė, sode lakštutė maža, man vis giedot nesiliovė. Sode lakštutė maža, man vis giedot nesiliovė. Sode lakštutė maža, žydinčiam vyšnių pavėsy, savo saviąją dainą, amžiną meilę žadėsi. Sidabro varpelį, pasapnuoju vienatvėj naktų, daugelį metų prabėgo pro šalį, o galėjome būti kartu. Savo juoką sidabro žąselį, pasapnuoju vienatvėj naktų, aš ilgiuosi svajonių skaidrių, jos ir labai nelaiko nuvyno, į tą gali pro šį aš žvelgiu. Ir man
dieną sutikim kaip svečią, tegul mus eina mūsų stalas dosnus, sukvies visą giminę plačią. Tegul mus eina mūsų stalas dosnus, sukvies visą giminę plačią. Saulė tėvynės padangėj melsvoj, išsklaido nesantaikos rūką. Užaukime dainą, kurią Lietuvoj dainuos mūsų vaikai ir anūkai. Užaukime dainą, kurią Lietuvoj dainuos mūsų vaikai ir anūkai. Mani vyniai tarp kasų, meilė mus pirma, kitai dovanojai, mūsų svajonių sudužo pilis. Gal tu ateisi ir vėl pažvelgsi į mano mielas, bet liūdnas akis. Oi, tai buvo, vakarai, kai žydėjo ir kvepėjo jazminai, tu nuskynei žiedą baltą jazminų, ir į plaukus man įvynei tarp kasų. Nuo šokių. Nebepsimaunu batų, Nu va. aš einu namo. Va, išvara jau namo. Išvara namo, karvės lauk nesulauk. Aina savo, kaip nepasisekė žmogui. Kad nuplys ją batai, nenuplys. Įsidėjo atsarginis į dabalėlį.